flambe bien, hein? Oui. Tu sais ce qu'il y avait dans la valise? Non, quoi? Des dollars. C'est ce que tu cherchais dans l'appartement? Pauvre con, je suis sûre que t'as fait exprès de ne pas me prévenir. Oui. Mais tu sais ce qu'on aurait pu faire avec cet argent-là? On aurait pu aller à Chicago, à Las Vegas, Monte Carlo. Pauvre con. Oui, moi, Florence, Venise, Athènes. Allez, allons-y, les voyages forment la jeunesse. Pala. Aš turiu. Gerai. Mes esam kažkokiam pianistas. Prahos pianistas. 1 valandą stovėjom ir mūsų nepaėmė, tai dabar einam kažkur greitkeliu. Ne greitkeliu, o lietakiu. Svarbiausia yra nepasiduoti čia. Gyvenimo kelias. Aš jau, ojojoj, spigliai. Atsargiai, kad nepareitų į galvą. Gal čia lendam. Radom civilizaciją. O čia yra elektrintas, galim išbandyti. Aš nufilmuosiu, ne? Ne, aš manau, kad neliečiam šitas. Manau, neliečiam. Tai mes kažkur keliaujam ten. Ten kažkur turėtų būti Magdas. Neturi kryžminio raiščio, tai yra pirmas dalykas, kurį turi padaryti. Tai yra perpastoriukas. Pala, čia negerai. Negerai. Nežinau, čia gerai. Op. Reik mažinti. Viskas gerai. Op. Yes. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pasveikinkime Elvį su pirmoju gyvenime. Pasveikinime su pirmoju šiemet. Išvažiuot mašiną. Taip, buvo labai smagu, labai fainas vyras, kuris kaip du vyrai. Valgė McDonald'ą. Važiavo kaip du vyrai, nes važiavo dvigubai greičiau negu galima. Bet buvo labai smagu. Esame Brno priemiestyje. 8 kilometrai nuo Brno. Filmuok prieš išvažiuoti, kad tai mūsų paskutinis beveik maistas dar būtų. Pasakom, kad badaujam. Būsim labai maladės. Turim planą nusigauti šiandien iki 1. Pusė 9. Ir mes kalbėjome prieš 3 valandas, kad atsidursime Vienoje. Atsidūrėme Vienoje. Bet dabar turim dilemą, kur miegoti. Tai variantas miegoti ant suoliuko. Bet koks yra šito varianto trūkumas, kad gali visus daiktus nesikeikiant pavogti. Taip pat gali mus pačius nesikeikiant sumušti. Krūmuose. Kažkas įvagė daiktus. Kažkas įvagė. Bet čia labai mižalai smirda. Galima eiti į Hiltoną. Ilgiausiai. Bet tada rytoj reiktų grįžti namo. O išvažiuoti? Kur? Iš miesto. Jo. Arba galima eiti į parką ir pasistatyti palapinę. Bet tai vienas sakė, kad parkuose vakarų Europoje renkasi iškrypėliai. Aš nežinau. Bet taip ir yra čia. Kad ten daug prievartautojų. Bet kita vertus. Ar mums tai problema? Tai nėra tokia didžiulė problema. Viena, kažkur 2:30 nakties, su Einu nusprendėm tiesiog pasivaikščioti po prabangių biurų ir gyvenamųjų namų rajoną. Einame ir prieiname pievą, o toje pievoje palapinė.
O palapinėje Eivinas. Labas, ką veiki? Žmogus ateina. Žmogus ateina? Nu. Tai Harinan? Stefanas. Labas rytas. Kaip matote, esam palapinėje, kurią vakar nufilmavau. Šilauko labai gražiai atrodome po rytinio nedušo ir nenusiprausimo, bet užtat geriausias vaizdas yra čia. Stebėt. Vat, turinėjai. Šiek tiek darželis. Taip, bet kadangi yra įstatymai, tai mes Nepersirenginėjame jau akivaizdėje, bet... jau nefilmuojame. Taip, bet... Ir užbulansim visus veidus. Naviguojam. Karočią, viskas aišku. Apeinam ratą. Ir apleidžiam šitą mėtą. Jo. Išvažiuoju Mėlynu iš Vienas. Paryžius yra už 1200 km. Man reikia atsidurti už 3 dienų. Na. Tikėjaus kažko daugiau, iš tikrųjų. Mes vis dar čia pat. Mes negalvom pavargti. Užsidarė parduotuvė 19:30, o mes atėjom 19:32. Tai va, pajudėjom iš vieno. Garsiau. Pajudėjom iš vieno. Manau, čia girdis. Girdis turėtų. Laikas naujam video blogui, tiksliau įrašui. Ir jo, čia mes miegojom. Mes esam dar toje pačioje vietoje. Labai įdomu, kad čia vakar buvo krūmai. Čia buvo visur vakar krūmai. Kol mes miegojom, jas nupjovė. Ir kas įdomu, kad jau antrą naktį taip yra, kad mes miegam ir po to pradeda pjauti visą žolę. Aplink mus. Aplink mus. Taip, nežinau. Man tai bus sunku iš čia išvykti, bet kaip nors. Kaip nors sugebėsim. Mes mūsų laukia Paryžius. Lukas Bačkis. Buvome jau šiek tiek be praranda viltį. Po 2 valandų mus paėmė šitas kolonėlės. Kažkoks senelis. Papasai, kur aš buvau išėjęs, ne papasai. Taip. Papasai. Pasakiau. Nu, Nes aš gražiai pasakiau. Linas kažkur išėjęs, daro gamtinius reikalus. Šukuosena susitvarkys buvo. Ai. Apie dėduką papasakai? Taip, dėduką. Jis labai malonus buvo. Žiauriai malonus buvo dėdukas. Žiauriai. Bet toks matosi, kad jaunystėje... Mato, gal taip ir šiek tiek išsilavinęs kažkiek. Crazy. Toks netvarkingas galbūt. Kaip ir mes. Pingelis nemalus. Todėl M&M's su akcija. Tiksliau backstage, bet Maxi. gana pigiai. Kaip ir Lietuva. O gal bukučių? Spurgų. Sakant, GoPro yra kamera skirta ekstremaliam sportui. Tai mes galim jį papraktikuoti, tą ekstremalų sportą. Papa. Einam. Žalieji žmogeliukai. Žaliųjų žmogeliukų bazė. Tiesiog patyrinėjau. Ai. Jo. Nieko gero. Miškai. Labai pasakai? Ką pasakai? Kad pajudėjom į Salzburgą atvykom, į Mozarto Tokį chill bakūrų. Sakė, kad Jo. Salzburgė people crazy and crazy is okay. Bet nelabai angliškai mokėjo. Salzburg yra mountain. Šiaip šitais takais galbūt kažkada vaikščiojo muzikos dievas Mozartas. Listas. Iš kokios šalies? Listas ir Austras. Gali būt. Labai gali būt. Ir mūsų listė dabar Münchenas.
Ėmės išėjo praustis, aš likau vienas, pirštas, šiame kambaryje, bet čia yra labai gerai. Nes rodo futbolą, turime kavos, susidėjome daiktus ir dabar geriausia dalis tai, kad mes vedinam kėdus, kurie smirda nenusakomai. Ir mes gausim dušą. Sakyčiau, kad viskas labai gerai. Ir sakyčiau, kad Urugvajus šiandien laimės. Marquisio sent off. Chiellini. Stuani. Oh, and that box, there's the first challenge. Oh dear. Oh dear. Turim eine kleine problemą. Truputį įstrigom kažkur prie Miuncheno. Aš dabar bandau sužinoti, kaip yra kilometrų iki Miuncheno. Pasakė? Mes bent jau švarus, kvepiantis, Eivnai taip. Jo. Taip skaniai kvepia Eivnas švagės. Aš ostu ir ostoju. Dėkui. Sakė 25 kilai. O, ne. Tai turbūt kažkom nenaisim. Marozai. Marozai, užnešant romantikos nešį marozai. Tai ką galim pasakyti? Kad mes vis dar toj pačioj... Mes vis dar toj pačioj vietoj. Nes nieks mūsų neėmė. Tai papasakokime susitikimą su Vokietijos policija galbūt. Ai. Su vokiška policija. Jo. Tai tiesiog privažiavo civilinę mašiną, starė langas. Kas ten sėdėjo? 2 Šivakai. vaikinai. Tokie, kaip pakrūpė. Pasakė, kad negalima ten stovėti. Mes paprašėm, kad pavežtų, jie sakė, kad negali. Palinkėjo sėkmės. Jo. Buvom labai malonus. Buvo malonus, bet to pačiu tokie sarkastiški. Nors gal ir jautė kažkokią simpatiją. Ar susidentifikavo. Nes taip nebuvo labai. Kokios nesimpatija? Kokios simpatija? Tipo, tiesiog žmonėms. Kaip čia ta yra? O? Apatija. Oh. Des petites filles qui font de l'autostop. D'accord, je stoppe et je facture un baiser du kilomètre. La petite n'a pas l'air mal. Elle a de jolies cuisses. Oui, mais l'autre... Oh, après tout, merde, elles sont trop moches. Taip ir stovim 3 valandas. Taip ir praleidžiam kokį 3000 mašinų. Mes esam Miunchene. Ir žodžiai buvo labai įdomu. Įdomu, nes... Gerai. Buvo įdomu, nes stojo toks senyvas žmogus. Jo. Ir jis sakė, kad gyvenam Miunchene ir gali mus nuvežti. Mes atsisėdam. Į savo namus, po to. Taip, pasiūlė pas save pernakvot. Aš tai susimėčiau, tai nesusimėčiau. Aš irgi susimėčiau, bet aš pagalvojau, kad gal varom toliau. Aš pagalvojau, kad jis yra senas koks nors reipistas ir kad mums bus pavojinga. Nežinau, aš tikrųjų gal geriau varom. Varom toliau. Arba. Varom toliau. Aš manau, kad būtų gerai pasipernakvot. Būtų gerai, Bet savisaugos instinktas paėmė viršų, arba kelio taupymo. Instinktas arba merkšiškas kažkoks. Merkšiškas, jo. Įgimtas pojūtis. Mus pastatė prie ten, kur prasideda trasa į Štutgartą ir pasakė, kad mano geriausias tranzitimo kelias iš čia iki Paryžiaus yra 14 valandų. Taip. Ir pasakė, kad tai buvo kada? 67 metais. Jo, 67. Ir čia buvo geras. Iš tikrųjų. Dar paleido Čaikovskį. Gali nufilmuoti skuzdas. Pamatyti. Skruzdėlių tiek daug ir jos visos taip ant mūsų. There's no speed limit, yeah, there. We are driving now 205. Biškį neturim žodžių. Mes truputį kažkaip Truputį apsinešę. taip tai
Buvo smagu, nes mes sutikom Čiūvą, Olandą, kuris groja bosų. Kuris groja bosų Žiauriai gera grupė, kurios mes įrašų klausėm. Kuris yra neurochirurgas. Neurochirurgas, kuris specializuojasi ir kuris pardavinėja chirurgus per visą Europą ir turi, sakė, didžiausią kompaniją Europai. Ir kuris visiškai neraukas. Ir sakė, kad buvo punkas. Ir daug. Ir dar, tu įrašei tą, kai sakė, kad pavogė mašiną, kai važiavo į Konsą. Taip. Taip. So you went from the Netherlands to London? Or? Yeah. By hitchhiking maybe, yeah? No, then I went over there with some people on my bed. Oh, okay. Actually, I think we stole a car. Jo. Vadinasi, esam Štutgarte. Policai. Darbuotojai labai hipokritiški, dviveidžiai. Vienas darbuotojas sako, jūs čia galite miegoti, o ryte kitas darbuotojas sako, jūs čia negalite miegoti, čia ne viešbutis. Išmetė žiauriai blogai vietą. Nu, tokia pusiau. Depolė, kai buvo ta. Taip. Todėl mes galvojam tokį... Pasivaikščiot. Seniai sustojo, žiūrėk. Sustojo. Keičiasi planai, galbūt? Tokią dešelę mes tranzavom. Buvo padaryta išvada, kad Burger Kingo bulytės pačios geriausios. Europai. Tai pasaulyje. Mes jau prancūzijai. Labai fainas didžias paėmė mus. Ir atvežė į Nancy. Visai netikėtai. Nes mus kažkas pavežė iki centro. Ir kažkokius šnekėti itališkai, bet atrodo, kad apturėsime ekskursiją po Nancy. Sovietinę. Kodėlgi ne? Tipo ateinam į gražiausią vietą Europoje. Sakė, mes ateinam į gražiausią vietą Europoje. Ir perskaitame ant paminklo. Kad gražiausią vietą Europoje įkūrė ir pastatė, ir sukūrė, ir sulipdė mano bendra papavardis. Čia iš ties... Lešinskų giminės. Lešinskų giminės. Šiaip galėtų mus priimti nakočią, aš manau. Vis tiek, kad... Pusbroliai ir pusseserės. Labai geras vibas. Iš tikrųjų, Prancūzija yra... Geriau negu Vokietija. Geriau. Su nata persiko. Turbūt Greipfruto ir dar spėjau apelsinų. Taip, turbūt. Nebloga. Šiaip nata nebloga. Sąskambis toks šalmus. Ponatė. Tai vat. Ir po to žiūrėsim futbolą. France! Tragedija. Padėkas žaidimas. Jokio, ta prasme, organizuoto puolimo. Maras. Kaip mačas? Mačas, manau, kad pernelyg gynybinis mačas. Trūko puolimas, trūko puolėkė. 0-0. Viena. Nu. Tai vat mes dabar esam Nancy vis dar. Ir negavome tokią dieną, gausime tokią naktį. Negavome dieną, iš tikrųjų. Šiek tiek su kažkokiais narko dyleriais. Ir mes dabar esam
kažkur gal radai, kur mes esame? Neradau, žinai. Mes esam kažkur aplink. Esmė, faktas, kad mes kažkom į Paryžių einam. Kol kas. Neįsivaizduoju, kad čia to. Kas nelabai eina. Greitai? Labai gera taktika, nueini į viešbutį. Nueini į tokį Aptvertą viešbutį, pasiskambini, kad įleisi tave į teritoriją. Paprašai kambario. Šį kambarį jis labai brangiai kainuoja, tada negali jo pasimti. Pasai, kad tau per brangu ir pasistatai palapinį viešbučio teritoriją. Ir išsimiegi 9 valandas. Super. Ir po to sėdi čia 2 valandas ir sėkti stoja. Full kolegų Lituanii, Polski, Slovak, comment on dit travail? Job with me. Work. Yeah. Lituanie c'est là-haut, Ukraine c'est en bas. Rozumie? Niekada gyvenime nemačiau dar tokio dalyke. Yra lova ir virtuvė. Ir vairas. Kokia kita stotelė? Paryžius. Turėtų būt. Turėtų būt. Pačiai laukia. Pavažiavom tuo Kemperiu. Reikia papušėti, kol suradom traukinių stotį. toksai industrinis kažkoks. Jo, rajonėlis. Ne kažką. Keliaujam pas Bačką. Tai šiandien galima būtų į barus, bet žiauriai brangu šiaip viskas. Nesiūlau aš jums daryti barus, galiu nusipirkti talką ir gerti pas mane. Tas, tipo, tranzuot neužtų zabiškį. Nu, tipo, kiek laiko Laukiam arba minutę, arba 3 valandas. Šiaip turiu vyno 5 litrus, jeigu noriu galėsim šiandien išgerti. Žaidimas vyksta dėl keičia 2 taurių. 2 taurių, va šitą. Raudonojo. Jis pigus, bet gan galingas. Gan geras. Hop. Gaudysiu pirmą. 1, 2, 3, 4. Hop ir hop. Yes! Čia mane ar tave filmuoja? Tave. Čia yra lęšis. Pas Klementą. Šiaip iš tikrųjų labai plačios gatvės, labai yra daug vietos, kur eiti. Daug erdvės savyriškai. Gero jomis vaikščioti. Sugalvot šitą Vartojimo kultūros žaidimų bokštų. Priemiesčiai muziejų. Paryžiaus metro. Toks požeminis. Pasiklydom. Bet pasiklausinėjom. Beveik ne, nes mes šiaip esam šitą mieste. Naujokai ir be žemėlapio, ir be išmanaus telefono. Be nieko, tiesiog. Kaip stovim, taip ir einam. Galima paaiškinti. Kažkaip sėdi, gal levituoja. You talk like Marlene Dietrich, and you dance like Zizi Jeanmaire. Your clothes are all made by Balmain, and there's diamonds and pearls in your hair. Yes, there are. You live in a fancy apartment off the boulevard Saint-Michel, where you keep your Rolling Stones records, and
Ką tu manai? Kad panelė gerai gerus turbūt. Ką tu manai apie šią dieną? Ai, labai faina diena iš tikrųjų, labai faina, kad mes be kupako. Nefaina, kad išsikrovė GoPro mūsų. Žiauriai nefaina, jeigu Bet turim kitą daiktą. Kitą daiktą, bet bus labai matysis, kad kitas daiktas, bet... Matysis, bet... Ką padarysi? Bet užtat galima komponuoti dabar. Geriau. Galima. Ir šiaip galima nufilmuoti tą visą tokį prancūzišką vaibą po Eifelio bokštų. And the painting you stole from Picasso, your loveliness goes on and on, yes it does. When you go on your summer vacation, you go to Chouan. Replay. Net nepasijudo, kad perėjo. Super. Super. Kodėl laikas teka greičiau už upės? Lėčiau, atsiprašau, lėčiau. Laikas? Gavau. Man atrodo, kad tu čia tokį patį pasakyti klausimą, kaip kodėl neegzistuoja mešiukai. Mešiukai ir nesiukai. Klausom? Bet žinai, kas ironiška, kad mes žvengiam, nežinom, iš ko žvengiam, mes pamiršom, iš ko žvengiam. Tai pamiršim, kad žvengiam. Ei, niukai. Laikas jau yra toks lėtas. Mes jau išvažinėjom Paryžiaus. Pasidova. Kiek dabar valandų? 22? Kokios 30? 30. Ir mes einame štai tokiu keliu. Visą dieną lyja. Visą mielą dieną lyja. Mesi miestelėje. Jo, Mesi miestelėje mūsų... Paryžiaus suburbas. Mūsų Čilė pralaimėjo. Jo. Mano koja ištino. Atsiprašau, labai stipriai. Ir kita koja ir taip jau seniai, kaip čia pasakyti, išėjus iš rikiuotės. Tai nežinau. Tiesiog dabar bandysim tranzuotą kažkaip supratau. Jo, bandysim tranzuotą. Bet žodžiu, nėra labai, kaip čia pasakyti. Viskas gerai. Viskas gerai. Bet eisim, taip sakant, ant spontaniškumo šiandien. Nu, kaip sekasi? Jau savaitę ant guminukų, nutelos ir McDonald's dietos. Rezultatai puikus, matosi veidrodyje. Ir makaronų valgėm. Tai va, mes ten buvom, tada išjungė šviesa, tada mes išsigandom, išėjom ir antrą valandą stovėjom, žiūrėjom. Žemėlapį. Žemėlapį ir paėjom merginą ir pasiūlė Pasietame. tiesiog taip paprastai. Tai mes dabar turim šimtą lovą. Mama darėm tą. Viename yra pilotė. Šiaušia. Stovim toj pačioj vietoje, vėl. Kitų metu. Stovime prie bokštų. Galbūt liksim gyventi Paryžiuje. Nėra taip blogai. Niekada negali žinoti, kaip pasisuks gyvenimas. Gyvenimas kartais būna sunkus. Bet reik praskrist. O kartais būna lengvas. Reik praskrist. Jo, reik praskrist, nes gyvename tik kartą. Mano skėtiškai. Mes vis dar toj pačioj vietoj. Nu, kitoj vietoj, bet toj pačioj.
can't go by car everywhere. Everyone was against monarchy and was against symbol and wants to make something new, everything new. Sveikinu su atvykimu į miestą. Is it like a city hall? City? No, it's opera. Oh. Where do they go? There's nothing. Maybe cloud. Tai vat, čia vėl Eivinas ir Linas. Nepasisekė mums su nakvynė. Jo, matėt tą nesveiką mergą, kuri mus parvežė čia į Bordo. Jinai pasiūlė savo pernakvot pas save. Mes biškį bijojom, nes jinai tokia, kaip jinai Nurauta. Nurauta. Tai galvom, kad gal ir gali blogai baigtis, bet... Bet vis tiek ėjom ir tada jinai turėjo susitarti su broliu, nes brolis dirba restorane iki 2 nakties. Jo, iki 2 nakties ir jinai nenorėjo, kad jis grįžtų ir pamatytų, kad šie svetimi žmonės visi. Ir turėjo atsiklausti jo, o jis buvo labai pavargęs. Ir buvo lomkės. Jo, ir tie domestiniai susirėmimai. Jo, įvyko ir buitinis ginčas ir mus jinai paliko vidury Bordo, pasakė sorry. Tai mes einam į barą žiūrėti futbolą. Tai ne taip ir blogai? Ne, būna ir blogiau. Bordo, gražus miestas. Viskas gerai, čia cool. Jo. Ir halfway Barcelona. Tai vat, mes pabuvom bare. Laimėjo Kostarika. Valgėm kebabą su būdą. Visai šiaip vertinsim Miami grįžę. Miami geriau. Miami geriau. Prideda česnakinį ir ten nieko nėra, bet geriau šiaip. Bet geriau. Ir dabar mes statomės palapinę kažkur Bordo mieste. Labai kažkokia gera vieta, bet nes nesimanu, kas čia yra tiksliai. Klinikos sako. Klinikos. Vienas sakot klinikos. Pažiūrėk, tai? Kas? Tie suoliukai? O gal šiaip pavėsinė? Seneliams jų, kur nepaėmė. Gal. Vienas sakė, kad buvo klinikos, o ten iš tikrųjų buvo klinikos. Nes atėjo žmonės, amerikiečiai, 3 bičiai ir pasakė, kad jūs turite išeiti. Bet gana maloniai. Bordo turi kažką tokio. Šiandien tokį kokią bėginę travelę. Žygis. Mes dar esam Bordo. Priemiesčiuose kažkur. Nuodam pamatą. Nelysti miestą. Ne, šiaip viskas būtų buvę gerai, jeigu mes būtume nuvarę į tą pusę, kur mums reikia. Arba pas Stefaną. Čia labai gražu. Romantiška. Jauku, kaip tokiam sodyboje. Esame Leže. Gros valgys tą persinės nuo mūsų. Kaip highway kažkoks. Sakau jau, visada. Mes dar praktiškai Bordo. Jau 7. Šiandien einasi, jeigu lietuviškai, tai 100 metrų. Vieną mašiną traktą. Važiuojam pešiom kokius 15 km ratais. C'est joli la campagne. Vynas. J'aime beaucoup la France.
prie Ažion. Aišku, trafiko nebuvimas mus įtakos, darys įtaką mums. Bet mes keliausim toliau. Važiavom su tokiais hipsteriais, visiškai, kurie be telefonų. Ten turbūt matysit video, kad ten dvi merginos, bet po to įsėdo dar vienas toksai. Rastamanas. Rastamanas. Bet visiškai hipsteriai. Net nežinom, iš tikrųjų gal jis net nerastamanas, gal jis tiesiog... Pareiškimas. Jo, ir basom. Burkevičius tai visai. Burkevičius. Tai yra mūsų namai. Labas rytas. Pusantros valandos. Mėgsta kimba. Jo, ir mes nepavalgę, tai šiek tiek toksai graužtukas. Mūsų transporto priemonė. Bet pavyko. Sakė neima, bet pasirodo ima. Super. Саша. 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 Buvom be prarandą viltį ten, jau galvom lauksim 2 valandas. Palaukiam 2 minutės. Sustojo tas šaunus vyrukas. Saša. Saša. Ir negratojus dar mums davė. Jo. Užėlį išgerti. Trumpas atnaujinimas. Vienas išėjo pakalbėti su fūrų vairuotojais. Mes gavom butą šiai nakčiai. Ta pana, kuri mus vedė, ji vakar paskambino savo draugui ir paprašė, ar mes galėtume apsistoti, ir mes paskambinom jam. Ir jis sutiko. Tai vat mes turim nusigauti iki Barcelonos per 3,5 valandos. Rino Gaetano, good Italian singer of the 70s. Una mamma che prende un fermo di polizia, uno sparo, un ferito. Kaip jautiesi? Labai juokinga, kad prieš lipant į mašiną jis mus pavostų ir mes nesvirdom. Jo, mes jau Ispanijai, reikia tą pranešti. Oro uoste Žironos, oro uoste, ir dabar eisim į autobusą. Labai gražu, keliaujam į Barceloną. GoPro camera, muy bueno, ¿no? GoPro. Yes. Gracias. Labas vakaras. Mes esame Barcelonos žmonės ir kitais draugijos kiekvienas namuose. Aš važiavau kambarį. Čia yra mūsų kambarys. Čia yra labai praktiška, nes čia yra
Gėtau visiškai. Kašės aikštelė po mumis. Žarna, su kuria galima nusprausti. Puikia elektros instaliacija. Lietuviškai užrašyta. Koks žmogus? Taurus. Privalom sumokėti tos eurus. Už dušą galbūt, už nakvynės. O centre, nuotykius, Barcelonos centre. Kaip šitas miestas vadinasi? Vadinasi? Nu. Barcelona? Say my name, man. Cigarettes on cigarettes, my mama think I stink. I got burn holes in my hoodies, all my homies think it stink. I miss my cocoa butter kisses. I miss my cocoa butter kisses. Cigarettes on cigarettes, my mama think I stink. I got burn holes in my hoodies, all my homies think it stink. I miss my cocoa butter kisses. I miss my cocoa butter kisses. Gerai, gali valyti. Meksika! Kepurė. Saulės. Išvarėm iš Barsos. Netikėtai lengvai. Sako, sunku čia Barcelona. Ispanija pradžioje pats man. Bet gal visai ir ne? Apraučinam tos kalnus. Greičiausiai sulaidami. Reikia nuimti. Hop. Laikai. Skylutė, seniai, skylutė, kur skylutė. Labai dėkojam Šidlauskui, Ernestui. Ernestui Šidlauskui didžiulis dėkui. Išgelbėjo ne kartą ir ne du. Galbūt jau ir 6 kartą gelbėjo. Nežinau, kai mes sumontuosim šitą filmą iš tiek medžiagos, bet... Medžiagos, ne. Ten mes mėgojom. Šitą kelionę galėtų priminti medicinį eksperimentą, kiek laiko žmogus gali išgyventi vaizdamas ne visaverčių maistų. Nes mes valgome visą laiką, tai yra sausainiai, nutela, guminukai, čipsai, makų kompleksai ir viskas. Jeigu mano organai galėtų kalbėti, tai turbūt daug keiktis. Toli nenukeliavom, ten ta kolonėlė. Mes visą turėjom. 5 kartus. Wow. Išveikinti į Madridą. Išveikinti į Madridą, nuo Madrido jau viskas. Sudėti ginklus ir sėsti į autobusą. Mes vis dar čia pat ir mūsų nieks nepaima į Madridą. Kur čia? Ai, nėra čia. Ir mes nusprendėm eiti į Zaragosą, čia už kiek? 13 km. Nuotykių link į Zaragosą. Ir čia yra kiškių daug. Gal pamatysite ir jūs.
prasidėjo kelionė prie to žiedo. Tada jam ten toli. Norėjom perėti tą kelią, nuvaryti ant tiesiai. Bet apsukam šitą geltoną šūdą. Nes neįmanoma buvo perėti. Taip, neįmanoma perėti. Apsukam ir jam buvo. Atgal, grįžom. Grįžom į pačią vietą. Ir va čia užlipom šito kalno. Ant šito tilto. Štanų. Tikrai susiko darbas. Atvykome į Trečias miestas. Saragogozą. Neplanuotas. Jo, neplanuotas miestas. Visai nieko. Ir kur mes einam? Ogi mokėti pinigų už transportą. Ergo, išveikinti yra geriau. A priori. Galbūt jau kažkoks piktukas. Na kągi, mūsų kasininkas suklydo. Nufilmuoji kaip aš reidžinu? Viską prisimint. Čia reikia dramatiškas muzikas. Taip. Pirmas dalykas, mes neišvažiavom su autobusu, kurio turėjom pirmą 50. Ten mes jau parą šitam su šitą miestą. Pirmą 50 turėjau išvažiuoti, nes mums pardavė dieną vėliau tas bičas prieš tai, kuris nieko nelabai suprato apie bilietus. Ir mus išspjovė iš to autobuso ir dabar mes turėjom dar sumokėti kargo. Kargo, bet aš nenorėjau mokėti kargo, kol mes nefilmuojam. Labai gėda pažiūrėti. Nes mes, tipo, norėjom pasikeist datą savo. Yeah. Bueno. It's very good. Sekul. Aš yra smagiau nei Nelly. Tai yra šiaumelį. Nesimato tikio? Oi, kepka nukris. Kryžių tūsas. Nori būt čilų tūsas. Taip. Tikrai labai juokingi. Patys kiečiausi šviesoforai pasaulyje. 6, 5, 4, 3, 2. Nežinau, ar jūs... Rekomenduojama bėgti per šitą gatvę. Mes Madride. Nors ne, šiaip nešūpas. Dabar tikrai nupirkom tuos bilietus, kuriuos reikėjo. Ta diena, teisingai. Dieną nupirkom bilietus. Ta diena. Lietuvoje yra didesnės tikimybės surasti Wi-Fi. Apie Wi-Fi pasirinkimo tikimybės labai ne. Ta prasme, jau prarado kiek klientų.
Ir power socket nėra. Reikia socketą. Nes mes turime kokį video. Turim to priklausomų matytas patiks. Jo, ir turim labai laikas nėra. Laiko neturim. Spėkit, kur mes radom Wi-Fi ir rozetę. Spėkit, koks čia yra kabakas. Spėkit. Galim būti žmonės. Hipsteriai. Nu, jie jau atspėjo. Jūs pamatėte pavadinimą. Ne. Vienu žodžiu, prašmatnu. Ne. Gal duoda sučekti? Sėdi. Sėdi Godai gimtadienis. Guli. Siunčia. Kas? Siunčia. Važiuojam į miestą. Pavadinimu Lisabona. In the underground of Lisbon, they say there is a clap if you're new here. It's a clap for guys like you, baby, follow my perfumes, you'll find me. They've got all the missing pieces of your soul. So when it cracks, just take a look at our catalog. How are you? Oh, Hello. well, I'm Gonzalo. Nice to meet you, Linus. Nice to meet you. What? Linus. Linus. Okay. Yeah. This is why I've... Gerai, kad be kuprinė. Galima išjūti jo. Nasnot. Nemateka, Portugalijos. Kino. Gariškas kalbė. Čia truputį rimčiau, nes reiktų tokio dalyko ir Lietuvos. Yes. Zaldiganho joga para Di Maria, falhou no passe para vencer, recupera os belgas por Company, mais passe arriscado, vai do... Kaina. Kandžiai. Su kuo tu sėdi čia? Portugalų postpūžinės. Portugalų kafka. Ne, Portugalų Portugalų škėma. Škėma, Vinkis ir... Kiek Savicka? Kiek Savicka mes atlakusim. For your entertainment.
Pamečiau draugus. Ai va draugai. Romantiška. Pagaliau Atlantas. Draugai virš visko, taisyklės negalioja. Laukiam pyragėlių. Pyragėlių kaip... Kurie tik tai čia parduodami. Originalas. Slaptas receptas, originalas. Patys geriausi pyragėliai. Ir jie kaip prie Ruso. Nors nežinom kaip prie Ruso, bet turbūt tai buvo prie Ruso. Prie dešros. Ir bulkos. Galima nusileisti. That poet I've told you, Camões, the one without an eye, is buried. Portugalų Donelaitis. Paminklas geografiniam atradimam. Visai kaip istorijos programą gyvai praeit. Dar sužinau, kaip taisyklingai tarti Cristiano Ronaldo. Tai turbūt Cristiano Ronaldo. Pilį. Я был в Минске, mano rusų kalba laužyta. Было очень linksma, dabar širdies giliai išraižytas tas darbas. Galima įdėti Audronės Žukauskaitės knygą. Adidas. Susivynioti saugiai. Apleidžiam patalpą. Čia buvo šutas. Kelias. Tra-ta-ta-ta-ta. Ilgas kelias. Okay. Kaip be kepurės?
susitranzavom šitą daiktą. Čia large, čia ne large. Čia small. Vokiškas standartas large. Švieži. Čia, Kaunas City. Čia, come on! Pagaliau Lietuva. Ir ar jūs pagalvojat, kad mes atvažiavom kažkokią Lenkijos provinciją? Ogi ne. Mes grįžome į Lietuvą. Tas Lietuvos kvapas veržiasi. Reiktų kažkokie baigiamai žodį. Išvada kažkokia kelionės. Kelionė Buvo nuostabi. gera buvo kelionė. Gera ir nuostabi. Puiki. Šauni. Šauni. Jauties kaip namie. Jo, jokių vaivorykštės spalvų, viskas. Viskas taip, kaip turi būti. Buvom Berlyne, pamatėm šitą nuostabų koliažą ir nusprendėm, kad visgi mes priklausom šitai šaliai. Iki kitų kartų. Kitose šalyse. Tai sakai, išeini jau gerai, nelabai čia kas bijo, gerai, bet tavęs nepražūsiu, gerai, jei eini tai ir eik sau, labai gerai, na bet jei neišeitų, gerai, vėl galėčiau gyventi, gerai, vėl praeičiau gatvę, apkabinęs tave.